Kol kiti prakaitą lieja repeticijose, Ieva spinduliuoja stebinančią ramybę. Tačiau scenoje tos ramybės nelieka nei kvapo. Ieva atiduoda visą save, visas jėgas, visas viltis ir nė neketina nusileisti savo varžovams. Tu galvoji, aš apie tą konkurenciją, bet ta konkurencija yra sveika. Tu labiau stengiasi dėl to, kad yra konkurentų. Aš galvoju, kad galimybė likti tikrai yra, bet aš labai noriu su savimi nenusivilti. Aš noriu pasirodyti, kad nebūtų gėda, kad ir netyčia nelikčiau, tai tada, kad žinai, žiūrėčiau tą pasirodymą ir galvočiau, kad bet pasirodžiu aš gerai. Kadangi platesnio maso projektas, tai man reiškia labai daug patirties, kadangi yra labai daug žmonių ir atlikėjų ir apskritai visa komanda yra sudėlė patirtimi. Ir dabar ateini ir žiūri, kad tie tavo favoritai, jie, matai, kaip penketus gauna. Kaip čia taip gali būt? Čia nebijai. Bijau, aišku, aš irgi bijau užmiršt žodžius. Bet iš esmės, matai, aš einu, labai noriu dainuoti, o negalvoju kažkaip apie tą konkurenciją. Ieva Zasimauskaitė. Dabar išgirsi tai, ko galbūt nenorėtum, arba tai, ko labai labai norėtum. Ievos numeris 05. Prašom. Tai šiuo atveju aš jums iš savo pusės galiu rašyti tvirtą dešimtuką. Ačiū labai. Oho. Jūs dainavot mums, jūs buvot su mumis, jūs gera žiūrėti, linksma žiūrėti, jūs smagi, linksma, na ir žinoma, graži mergina. Labai ačiū. Pasakysiu iš kart paslapį, kodėl jinai taip laisvai ir betarpiškai elgiasi. Nes kūrinys yra visiškai
nesudėtingas. Nu, primityvus toksai, kaip sakyt, du gaidelį, man atrodo, ir tai ten apimtim biškį gal ir daugiau siekia. Taigi, o, pavydas, jei, daug, jei balsui, kaip sakyt, nereikėjo labai daug imt, tai jinai stvėrė publiką savo žavesiu ir aišku, kas jai beliko. Bet žinot, čia yra tasai paradoksas, kad kartais visiškai nereikia kažkokių didžiulių plaučių, didžiulių vokalinių sugebėjimų, dar kažko, tai yra daina, kurią dainavo visą Europą ir nepaisant to, kad jinai paprasta kaip du gaideliai. Ir jūs sulošėt tobulą partiją šiandien. Tai jinai buvo įdomi, klausykit, velnės jūs paimto. Prisiminkime galų gale, kas Lietuvai kol kas užėmė aukščiausią vietą Eurovizijoje iki šiol. Ir apie kokius dainavimus mes kalbam ten. Tai... Bet negalima dėti visko vienu krupaliu, ne visą laiką paprastos dainos laimėdavo. Bet šita daina laimėjo. Tai gerai, bet viskas, kaip sakyt, aš manau, kad keičiasi. Čia ateinant pasirinkti dainą irgi žinoma. Yra didelė abrakadabra. Jinai čia galėjo irgi užtraukti velnę žino ką ir pasipjauti. O jinai išsirinko tai, kas yra fainulka tu. Kiek jūs rašot? 10, a ne, 9. Žinai, kodėl 9? Todėl, kad jie mane spaudžia, kad čia buvo tokia 9 tu ir aš sutikčiau. Jie, vat, jie, tas ten, kur sėdi gale. Aš tai rašyčiau 10, taigi 10, 9. Ne. 20-tukai, 9-tukai, kas nusileis? Gerai, tebūnė 9. Oi.